Pas psichologą eina tik silpni žmonės. Tai tikrai yra nesilpnumo požymis. Mes iš tiesų neduodame patarimų ir nedaliname receptų. Ir Sabina, pasakyk. Tu man pasakyk, kaip aš turiu dabar pasielgti. Ja. Kaip aš turiu jaustis? Ne man gyventi su tuo sprendimu ar ne pasiekmėm. Jeigu pradėjai lankyti terapiją, tai čia visam gyvenimui dabar. Aha. Būsi priklausomas. Melas. Posakis, jeigu neniešti, tai nereikia ir kasyti. Kai kurie būna sužino, kad esi psichoterapeutas ir iškart užsidaro, primerkia akis įtartinai žiūri, lyg būtum rentgeno aparatas ir tikrai nesame minčių skaitytuvai. Psichoterapijoje kalbama tik tai apie vaikystę ir mamą. Viena yra tai, ką tėvai su mumis padarė praeityje, bet visai kita yra, ką aš su tuo darau. Bet tada atsakomybė lieka ir man. Tai sakyčiau, kad terapija yra kelionė, nes niekada nežinai, kas tavęs laukia. Ne. Kaip namą kokį statytumėm, plytą po plytos, plytą po plytą. Kartais kažkas iškrenta. Tai yra apie buvimą žmogumi.